Matai, sveiki visi. Ir šiandien mes žaisime Granį. Ir mes atradome tą visą sudėliojimą galą. Visą visiškai nušovėm, žiauriai gerai skiriam. Taigi, kai sudėliosim tą ginklą, nors kai rasim po vieną dalį, aš atsistabdinėsiu, kad negalvotumėt, kad aš čiteris, taigi susitiksim po akimirkos. Taigi, atstabdėjau. Dabar čia... Mes rodome karkiai. Karkiai rodome. Nuo mašinos mes rodome tolėti karkiai. Nespėjau atstabdyti, nes Granis jį būtų atėjęs. Bet rodome karkiai. Mašinos ratą. Galima dabar mums bagažinę atidaryti. Dabar mes galim atidaryti bagažinę. Aš pats dar bagažinės neatidaręs. Taigi, sustabdau ir susitiksim. Na štai, ir radome pirmąją dalį. Okay, radome pirmą dalį ir dabar galime bėgti paimti. Rodžiu jums tą vietą, ja. Kur yra. Jau rodžiu. Taigi, va, Granis dabar miega, nes aš jį sukrosbu užmigdžiau. Šitą ai, va čiagi gali tiksliai būti. Ne, nėra. Ir va čia dedate ir čia galima sudėlioti. Mums dar dviejų. Rodikio užimt. Va, pažiūrėk. Rodikio užimt. Va, čia galima paslėpti Granį. Štai už šitų durų bus tik užrašas. You can not speed. Tai čia reiškia, esi, sako, on, sako. Ai, nebūsiu. Okay. Na, tai atstabdysiu. What? Kas čia? Ai, čia gal Granį užmygdo. Mums reikės čia kažką padaryti. Granį papiliesti. Na, okei, ir dabar sustabdau, kol rasiu kitą dalį. Taigi, iki susitikimo. Na, taigi, sugrįžau ir radau antrąją dalį. Mes pabiškį dėliojame ir atstabdau, kol rasime trečią. Na, iki susitikimo. Na, taigi, sugrįžau. Ir dabar mes patikrinsim. Okei, aš prikvečiu Granį ir pažiūrėjau, ką darome šitą dūmą. Dėl ką dar įdomu dūmų pažiūrėti? Iš kur šiuo viskas dar stambėjo? Čia pirtis žinogai. Nieko negali stabūti. Bet tai Granį kažką padėjo. Na, tai iki susitikimo, kai rasim kitą. Na, štai ir radome paskutinę dalį. Va, štai šita yra paskutinė dalis. Ginklą nešaudysi. Ginklą sudėliotis. Mano tai viškinis išnekas. Granis. Jo, ir štai radome paskutinį dalį. Ir dabar... Aš manau. Ir dabar mes galime štai šitą... Dabar reikia... Ir dabar pasitikrinsiu ir filmuoju. Ir dabar...
dalis, kai jam galėsim iššauti. Na, sakykis. Va, žiūrėkit. Einu, šaunam ir jisai labai toli nuskrenda. Ne toli nekiek, bet labai staigiai. Na, matote? Dėl to man šit ginklas patinka. Ir kai šaunite į nieko, visi vis tiek dingsta patinka. Vis tiek dingsta, nes jūs jau ją išnaudojate, pasakym šaunam. Matote? Nušauna granį. Na ką, gavai, laimai vanskai baigti. Na, jeigu jūs radote, jeigu jūs jau radote seniai, parašykite į komentarus. O jei neradote, tai parašykite, kad neradote. Na, su jumis buvau aš, Ernestas, ir viso gero.